Labadiena, Lietuva tęsia darbus ir galiu pasakyti, kad mažiausiai 5 radarus tiek jų Lietuva galės padovanoti Ukrainai visų jūsų dėka, kurie prisidėjote prie akcijos radarom ir kurie galbūt tik šiandien nuo 8 iki 9 valandos paukojo akcijai radarom, bet būtent apie šios akcijos sėkmę, apie tai, kad jau surinkta daugiau nei 5 600 000 dabar ir pakalbėsime. Studijoje yra organizacijos Blue Yellow vadovė Laura Paukštė, taip pat yra įmonės Tesonet bendrai kūrėjai Tomas Okmanas ir Eimantas Sabaliauskas. Labadiena visiems. Sveiki. Sveiki. Tai netrukus pakalbėsime būtent apie tą akciją nuo 8 iki 9 ryto, bet aš žinau, kad mes galime pasakyti visiems ir jau naujausią 14 valandos statistiką, kiekgi dabar jau yra paukota. Taip, tai dabar yra 5 619 248 €. Taip, ir aš manau, kad suma tikrai toliau auks, bet ji labai šiandien smarkiai išaugo būtent nuo 8 iki 9. Ta valanda, aš visų jūsų trijų noriu paklausti, kaip jie jums atrodė? Mačiau vaizduose, jūs daugiausia šipsojotės, Laura labai daug skaičiavo, vedė buhalteriją, tai kaip ta valanda atrodė? Taip, tai man iš tikrųjų gal buvo tokia stresinė valanda, nes neatsimenu, kai taip drebėtų rankos skaičiuojant. Ir čia turiu tokį, manau, legendinį dabar jau, nežinau, lapelį. Čia yra paskutinė suma, nes taip būdavo, kad vyrai kalbėjo eteryje, o mes už nugaros skaičiavom ir rašiau, tiesiog buvo toks greitis, kad nebuvo kaip kitai perduoti informacijos ir rašė man va tokių lapelių. Tai tas milijonas, va, yra toksai paprastas papirinis. Taip. Buvo daug streso, bet kartu labai daug džiaugsmo po to. 1 685 000 tiek būtent per valandą paukojo Lietuvos žmonės, fiziniai žmonės, ne įmonės, ir tiek pat pridėjo ir įmonė Tesonet. Tai pirmą paklausiu, kaip prasidėjo, bet kaip jūs jautėtės tą valandą? Ar tai buvo nervinė šypsena? Ne, tikrai mes labai džiaugiamės, nes na, labai labai dėkojam ir visai akcijom radarom ir visi, kas prisidėjo visom organizacijom ir didžiulė garbė ir mums sudalyvauti šitame visame, tai tikrai negalvojom, kad bus toks didžiulis susidomėjimas iš visuomenės ir esam labai labai maloniai, tikrai nustebinti ir labai laimingi. Vienintelis jausmas buvo pasididžiavimo jausmas turbūt žmonėm, komanda, kuri už nugaros sėdi, kuri sėdi prie stalo, mūsų kolegom, darbuotojus ir visas lietuvis. Eteryje, Tomai, jūs sakėte, kad jums paskambino Edmundas, bet Edmundas pasidalijo Facebook'e žinutę, kad jūs jam parašėt. Ne, tai labai įdomus sutapimas iš tikrųjų, nes mes tokį būdą darom jau įmonėje kelis metus. Dažniausiai tai tiek, kiek mūsų kolegos paukoja, mes kaip įmonė irgi tiek prisidedam. Ir ką vienas iš mūsų kolegų, Irmantas, jisai parašė vakar ir užvakar vakare Edmundui, kad yra, sako, ir gal galima tai padaryti Lietuvos mastu su radarom. Tada Edmundas paskambino man ir vakare, gal 7:30, sakom, na darom. Tai ir per tokiu neįtikėtinu tempu, kur atrodo 7:30, dar Edmundas sako, aš einu į laidą ir po 8:00 viskas taip užsisuko, kad 8:00 ryte buvo visi apie tai žinojo, tai yra neįtikėtina lyderystės pavyzdys ir kaip organizacijos veikia ir ačiū jums taip ir kai visuomenė iš karto visą sureagavo, tai aš esu labai labai nustebęs ir laimingas ir tokia jauki utro tauta tikri namai, kai taip galima greit susitelkti ir pasiekti tokį tikrai didžiulį tikslą. Eiman, tai vis tiek su Tomu kažkiek apsitarėt, kiek tikėjotės, kokios sumos, kokie tikėjotės, kad reikės irgi pervesti. Iš tikrųjų, tiek ir tikėjomės. Kai vakar pamačiau, kad Edmundas pasidalino žinutę, tada Andrius Tapinas pasidalino žinutę, sakau, Tomui be milijono neišsisuksim. Tai 6 000 viršiom biudžetą, manau, puikiai pataikėm. Tai iš tiesų galiu paliudyti, kad atėjo, sakė, milijonai nusiteikė, bet mes iš tiesų netikėjom, kad reikės, tai taip. Bet tikrai, kiekvienas tas euras, kuris buvo paukotas, buvo padvigubintas ir tiek, kiek paukojo. Nes žmonės ir socialiniuose tinkluose, na, jiems kyla įvairiausių klausimų, ar tikrai, jeigu jie paskambina, kur skambučio vertė yra 5 €, ar tiek ir įkris į sąskaitą? Taip, tai galiu garantuoti, kad jeigu paskambinote, tie 5 € ir lieka 5 €. Ir tai yra, aišku, telekomunikacijų dėka, nes įmonių dėka, nes jie, nu, kaip atsisakė savo dalies. Tai taip, kiekvienas jūsų paukotas euras atitenka radarom. Tai. Aš dar tai norėčiau pridėti, kad kai mes apie šitą dalyką vakar pranešim, daugelis iš mūsų vienaragių asociacijos, iš kitų startuolių technologijų įmonių nusprendė, kad viduje irgi tą patį darys. Tai pavyzdžiui, įmonėje Hostinger, tai 3 gubino paukota, Omnisend 2 gubino ir visi žmonės, kurie tą darydavo,
iš tos įmonės, tai gaunasi, kad kai kuriais atvejais net keturgubinosi ar penkiagubinosi, nes tos įmonės iš savo pusės dar taip prisidėdavo. Tai yra tikras pavyzdys, kaip galime susitelkti ir labai džiaugiamės ir kviečiam toliau aukoti ir įmonės ir visus kitus. Tai toks geras, tikras, labai geras jausmas šiandien. Bet būtent kai kurios įmonės, kai kurie žmonės tos savo gerus darbus mėgsta daryti tyliai. Kodėl šiuo atveju to nereikėtų daryti tyliai? Mes visą laiką savo startuolių asociacijoje lygiai taip pat viską darėm tyliai ir visus kvietėm tiesiog nesireklamuoti, nes kuo tyliau darai gerus darbus, tuo ilgiau tu juos gali daryti. Bet mums merginos iš asociacijos sako, čia nėra gyrimasis, čia yra komunikacija. Ir ta komunikacija gali paskatinti dar daugiau žmonių įsitraukti šitą gerą veiklą. Tai ir vat gavosi šitą komunikaciją, tokia neplanuota, netikėta, bet labai smagi ir didelė. Laura, yra įmonių, kurios perveda sumą, bet sako, neviešinkite. Taip, yra tokių, nes mes prašome pažymėti varnelę ar sutinka, kad mes viešitume ar ne. Tai sakyčiau, kokį 30% įmonių nenori. Ir tuomet jie perveda, na, kokios tos sumos įmonių galbūt dažniausiai yra pervedamos? O žinokit, labai labai įvairiai. Ten pradant keliais tūkstančiais, baigiant ir yra ir 100 000 pavedimų. Tai kaip ir žmonės irgi labai labai įvairiai veda. Vieni veda 10 ten eurų, kiti veda, nežinau, 500. Taip, kad yra visa skalė. Bet ar daugiau žmonės visgi skambina ar perveda, nes yra ir tokia galimybė? Nu, žinot, kaip žmonės, manau, pusiau, va dabar kaip rodė ta valanda, tai realiai pusėm pusės yra, pusė subėgo taip, pusė skambučiais. Ir iki šio ryto, na, tikrai buvo galima stebėti, kad šiek tiek ir skambučiai ta suma jau didėjo gerokai lėčiau, negu buvo pirmomis dienomis. Na, kai kurie kalba, kad, na, yra šioks toks nuovargis ar panašiai, na, remiame jau nuo pat karo pradžios. Ar jūs tą stebite dabar irgi šiomis dienomis? Na, jeigu mes kalbam apie tai, kad pradžiai pirmas dvi dienas buvo surinkta po 1 000 000, tai ta trečia diena buvo lėtesnė, kas yra natūralu, bet va šią dieną parodė, kad Lietuva gali viską daug ir kad niekas nepavargo ir kad mes būsim su Ukraina iki galo. Akcija dar tęsiasi iki vasario 24 dienos, gal kažkaip galit paskatinti ir kitas įmonės garsiai daryti gerus darbus. Tai skatinam ir skatinsim, bet kiekvienos įmonės yra sprendimas ir neturėtų būti kažkoks spaudimas iš niekieno, tai... Bet aš manau, kad ir Olegas, ir Edmundas, ir Andrius, ir Jonas kažką dar sugalvos, nes laiko dar yra. Įmonės kitos ruoškitės. Skambučiams. Taip, niekas žino, mane privartavo, bet iš tiesų, apskritai, jeigu reikėtų, na dabar apmastyti šitą vakelę iki vasario 24-osios, jeigu nebūtų susiskambinę, ar jūs būtumėte tiesiog tą darbą gerą darę ir toliau tyliai, kaip sako, ilgiau trunka geri darbai tyliai. Tai buvo tokia ir juokinga situacija yra, kad vakar mes, kai su Edmundu šnekėjom, sakom, kad na, norėtume, kad nebūtų to didelio viešumo ir tyliai, sako, tai labai ir nebus daug. Tai ir esam čia dabar šiandien, kur nepavyko šitas, tai mes buvom jau suplanavę ir na, tiesiog buvom suplanavę vidui, ką norime daryti ir kaip ir būtume tą padarę, bet na, atsitiko taip, kaip atsitiko ir dabar dar viskas geriau gavosi. Gavosi šiek tiek geriau. Pačia akcijos pradžioje ir Edmundas Jakilaitis ir kiti, na, ir Andrius Tapinas, jie spėliojo sumas, kiek visgi tikisi surinkti iki vasario 24-osios, greičiausiai ši diena šiek tiek koreguotų tas projekcijas, bet na, kaip pagal tas tendencijas, kiek žmonės aukoja, kiek galima tikėtis? Visi nori 10 000 000 maždaug. Mes irgi norim 10 000 000. Iš tiesų, tai Jonas Omanas, vat Blue Yellow, kaip čia įkūrėjas, jis iš kart sakė, bus 10, ane? Tai nu, pažiūrėsim, Jonas dažnai būna teisus, pažiūrėsim, ar šį kartą bus... Tai reikia tikėtis mažiausiai 10 000 000. Ačiū jums visiems, kurie atvykote. Tai yra organizacijos Blue Yellow vadovė Laura Paukštė ir įmonės Tesonet bendrai kūrėjai Tomas Okmanas ir Eimantas Sabaliauskas, kurie šį rytą žmonėms ryte paukojus daugiau nei 1 000 000, tiek pat taip pat paukojo akciją yra darom.